ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi. Eimi statytum. Eimi. Aš pasiūrėjau. Sveiki, Eimi. Klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi medžiatų. Aš supratau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtum. What is your strategy? Eimi. Sveiki. Sveiki. Aš pasiruošiu. Klausau. Klausau. Eimi medžiatų. Eimi. Supratau. Klausau. Ką įsakysi? Klausau. Eimi. Klausau. Ką įsakysi? Eimi. Aš pasiruošiu. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi kirstum. Sveiki. Eimi dirbtum. Klausau. Sveiki. Eimi. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Eimi dirbtum. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtum. Sveiki. Eimi medžiatum. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Klausau. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošiu. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi medžiatų. Eimi. Supratau. Klausau. Eimi. Sveiki. Sveiki. Eimi. Klausau. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Klausau. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošiu. Eimi. Eimi. Aš pasiruošiu. Eimi dirbtų. Aš pasiruošiu. Sveiki. Eimi dirbtų. Klausau. Sveiki. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi kastum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi kastum. Ką įsakysi?
Ką jis sakė? Eimi kastum. Eimi statytum. Eimi kastum. Klausau. Ką jis sakysi? Klausau. Eimi dirbtum. What is your strategy? Eimi dirbtų. Sveiki. Tojaus, eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtum. Eimi statytum. Klausau. Eimi kastum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi kastum. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Supratau. Eimi kirstum. Ką jis sakysi? Klausau. Sveiki. Eimi dirbtum. Eimi, klausau. Sveiki. Eimi. Ką jis sakysi? Eimi, dirbtų. Sveiki. Eimi, kastum. Klausau. Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi, statytum. Sveiki. Klausau. Eimi, kastum. Ką jis sakysi? Eimi dirbtų. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi kastų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi kastų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kastų. Eimi kirstų. Sveiki. Eimi kirstum. Ką jis sakysi? Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi. Eimi kirstum. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi, klausau. Supratau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum.
Sveiki, Eimi Kirstum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi Kirstum. Sveiki, klausau. Eimi Kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi Statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Supratau. Eimi Statytum. Klausau. Eimi Statytum. Klausau. Ką įsakysi? Eimi Kastum. Sveikius. Eimi Statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytum. Eimi. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi Kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi Kirstum. Tojaus. Eimi. Supratau. Ką įsakysi? Eimi. Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Eimi statytum. Eimi Kastum. Ką įsakysi? Vodėra. Stengiuosi. Eimi, klausau, teisiu esti. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau. Supratau, stojaus. Eimi Kastum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Sveikuojaus. Eimi statytum. Klausau. Duodį Dievę. Klausau. Eimi. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi Kastum. Ką įsakysi? Eimi Kastum. Eimi statytum. Eimi Kastum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošiu. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi Kastum. Eimi statytum. Klausau. Eimi Kastum.
Ėmi statytum. Aš ėmi statytum. Ėmi statytum. Sveiki, ėmė dirbtų. Klausau, ėmė statytų. Kai sakysi, ėmė kastų. Ėmė statytų. Ėmė statytų. Sveiki, ėmė kastų. Klausau, ėmė statytų. Ėmė dirbtų. Aš pasiruošiu, ėmė kirs, ėmė statytum. Ėmė statytum. Ėmė kastum. Ką įsakysi? Ėmė statytum. Klausau, ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Aš supratuošiusi. Ėmė statytum. Klausau. Ėmė kastum. Aš pasiruošiu. Klausau. Ėmė statytum. Ėmė statyti, aš pasiruošiu, ėmė statyti. Ką jis ėmė kastų? Ėmė statyti. Sveiki, klausau. Ėmė kastų, aš ėmė statyti. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Sveiki. Sveiki. Klausau, ėmė statyti. Klausau. Ką jis sakys, ėmė statyti. Aš pasiruošiu. Ėmė statyti, ėmė kirstų. Ką jis sakys? Ėmė kirstų. Sveiki. Ką jis supratau? Ėmė klausau. Aš pajaučiau, supratau. Ėmė statyti. Sveiki. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Aš pasiruošiu, ėmė statyti. Ėmė statyti. Ką jis sakys? Ką jis sakys?
Gausau viešpatė. Tavo valia. Eimi. Supratau. Mušapė. Sveiki. Gausau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi.
Yes. Tava Valėje. Supratau. Eimi. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Eimi statytų. Eimi kastų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Eimi statytų. Tava Valėje. Pultija. Ką įsakysi? Tava Valėje. Eimi, supratau. Eimi, saugiai. Pušiapė. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi statyti, eimi statyti. Aš eimi statyti, eimi statyti. Klausau, klausau, klausau. Sveiki. Klausau, Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Pirmyna. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti.